Tai labas rytas visiems. Šiandien paskaita apie restą praktinę dalį, tai kaip susiprojektuoti rautus, kokias gerasias praktikas taikyti darbui ten su duomenų baze ir šiaip kodinant. Šiemet naujovė bus, kad šios pastos metu aptarsiu ir OpenAPI specifikaciją šiek tiek. Tai yra naujas reikalavimas tiek pirmam laboratoriniam darbui apsiginti, tiek galutiniai ataskaitai. Tai pasidalinsiu savo patirtimi ir kaip manau, kad geriausia daryti. Tai pradėkim. Ar atsidarė skaidrės matosi? Matosi. Gerai, ačiū. Jo, tai dar trumpai pristatysiu. Tai aš dirbu įmonę KAE kaip Senior Software Engineer. Jau turiu beveik 10 metų patirties kaip developeris. Daugiausiai dirbau su .NET'u ir React'u. Mane galite rasti apie mane daugiau LinkedIn'e. Tai kaip minėjau, kokie čia turim kelis paskaitos tikslus. Tai pirmas sukurti RESTful API dizainą, remiantis laboratorinio darbo reikalavimais. Tai čia noriu iškart pastebėjimą vieną. Kai kurie studentai ateina ir sako, kad ten mes darbė kitaip darom ir taip toliau. Tai viskas to yra gerai ir nėra kažkokio vieno teisingo būdo. Tai prasme, tą patį restą skirtingai suvokia visi, tai čia reiktų turėti omeny, kad mes siūlom tokią architektūrą ir taip prašom padaryti. Ir daug, prasme, tikrai yra ir kitų būdų, bet būtent mes prašom taip ir čia maždaug mąstyti, kad ateinat į įmonę, tai yra tokie reikalavimai ir taip pat reikia padaryti. Tai mes dėstytojai starė, kad toks mums patternas labiausiai tinka, tai dėl to į tokį rekomenduojam ir prašom padaryti, bet tai nereiškia, kad kitaip negalima. Bet šio modelio apimti, tai taip susitarę esam daryti. Jo, kaip sakiau, tada tarsim API jau implementaciją, intro jau OpenAPI ir geras praktikas. Ir tada nuo nulio kodinsim su .NET 8 ir minimal endpoints. Kaip pavyzdį domeino, tai su paprastinta forma aplikaciją darysim. Mums bus reikalingi 3 objektai, tai tema, įrašas ir komentaras, tai jums irgi yra reikalavimas mažiausiai 3 objektus pasirinkti. Ir jie turi būti susiję, būti visi hierarchinių ryšių ir turi būti 2 lygių hierarchijos. Tai atrodo taip, tai iš esmės neturim, kad temose gali būti daug postų ir kiekvieną postą galim daug komentuoti, tai 2 ryšiai vienas su daug. Tai jūsų tema turi būti kažkokia panaši. Dabar kaip atrodo mūsų tas RESTful dizainas iš tų nuorodų pusės arba public API pusės. Tai visada pradedam kažkokį base routą ir dar gera praktika reversijuoti, bet šito mes neprašom daryti. Ir tam mums reikia kiekvienam tam taikomosios srities objektui sukurti 5 metodus. Tai pirmasis įstabus yra gauti sąrašą. Tai aš rekomenduoju naudoti daugiskaitą objektą, tai topics būtų. Ir jo, tada mums reikalingas metodas, kuris grąžintų vieną resursą. Tai tiesiog per flashes ID. Sukūrimui mes naudojam nurodyt, ką mes darom, naudojam HTTP status kodus, o nerašom, pavyzdžiui, URL, kaip kiti mėgsta, topic/create_topic, tai mes naudojam HTTP status kodus. Tai ar metodų kodus, tai yra kaip postas, čia svarbi dalis, kad prašom sukurti, grąžinti 201 created, tai apibendrinant, norim, kad naudotumėt HTTP status kodus pagal jų semantinę prasme. Tai matysim, kad tose vietose yra kitokių. Modifikavimui, tai naudojam put arba patch'ą. Šitoje vietoje skirtumas, kad putą dažniausiai visą objektą perrašom, patch'ą tik tai kažkokią dalį. Ir resursų ištyrinimui naudojam delete'ą. Ir čia vėl turim pasirinkimą, jeigu grąžinam pilną ištrintą objektą,
tai gražinam 200, jeigu negražinam jokio kontento, tai 204. Tai čia pirmas lygis topikai, ne? Tada kaip atrodo postai. Tai ta hierarchija atsispindi ir urle, ne? Tai matom, kad turim topikus ID ir jeigu norim gauti visus postus, tai prisirašo posts ir tada tas šablonas paternas kartojas. Ne, tai gauti vieną, sukurti, modifikuoti ir ištrinti. Ir čia antras lygis, ne? Ir ta trečias lygis, komentarai, tai kaip matot prisideda prie posto dar toliau ID ir komentarai, gauti vieną, sukurti, modifikuoti, ištrinti ir taip toliau. Tai mes tokio norim, kad ir jūs paterną taikytumėt, kad domeno ta logika ar ta hierarchija atsispindėtų ir urlose. Dabar trumpai apie tos kontraktus, tai čia turim vieną dalyką, tai urlą, dabar reikia mums kažkaip pasidefininti ir request body, tai ką mes gaunam ir ką request response, ką mes gražinam. Tai mano pirma rekomendacija tai yra atskirti tai, ką mato iš esmės klientas ir ką turi duomenų bazėje. Tai vadinasi, tokie terminai yra DTO ir entity, tai DTO data transfer object, tai ką mato klientas, entity tai yra mūsų duomenų bazės įrašas. Tai pavyzdžiui, jeigu turim topiką, ne čia mūsų duomenų bazės įrašas, tai galim turėti tokių fieldų kaip last row update, last user update ar kažkoks is red flag, kur useriui ar is enabled, kur useris neturėtų net matyti. Tai va tokie fieldai. Ir jeigu jūs gražinsit visą objektą, kai tai darot, tai iškart ekspozinat duomenų bazę savo struktūrą ir ne visai gal to, ko norit. Tai gera praktika jo yra entity skirt nuo DTO, tai tiesiog atskirą klasę apsirašyti, kur susidedat fieldus, tai kurios turi matyti klientas. Tai šiuo atveju name'as, description'as, kūrimo data, čia gal kokia paskutinio update data. Ir tada kaip pavyzdys, jeigu aš esu adminas ir galiu matyti daugiau, tai turiu man, kai esu adminas, kitą tą DTO net gražinti. Ir kuriame yra daug daugiau fieldų, kurių jau paprastai useris neturėtų matyti. Čia vienas patternas. Tas pats galioja ir kai mes sukuriam resursą, tai mums iš esmės aš kaip klientas API, man užtenka nurodyti name ir descriptioną, nes jeigu įsivaizduojat, kad vartotojas ASI lygiai tas pats, tai aš ten įvedu name, description ir viskas, o visą kitą turėtų sistema pasirūpinti. Ir jau čia sistemos implementacijos detalės, tai visi date fieldai, enabled ir taip toliau. O pavyzdžiui, update atveju, jeigu turim kažkokią biznio logiką, kad sukūrus įrašą, ar temą jau jos pavadinimo negalima keisti, kad ten neatsirastų kažkokių netitikimų po to, tai va irgi labai gerai atsiskiria, aš vartotoją iš karto apriboju, kad galiu tik tai tą apibendrinimą descriptioną keisti. Tai va čia dar kartą, kad vartotojai ekspozinam tik ką reikia matyti, didinam duomenų apsaugą ir sugadinimą kažkokių duomenų. Ja, ir dar yra pliusas, kad atsiskiria kode klasės tos, kurios yra API klasės ir duomenų bazės klasės ir dažnai tas API klasės, kur ekspozinam useriui, tai reikia mums anotuoti kažkaip, kad ten darom validaciją ir taip toliau, o duomenų bazė dažnai kažkokia būna duomenų bazės anotacijos, kur norim kažkokį specialų typą ar norim, kaip matysim, padaryti ryšį tarp tų entičių per kodą. Tai čia iš karto, vadinasi, separation of concerns, irgi gera praktika. Dabar toliau. Trumpai dar apie API. Tai duomenų bazėje jūs galit bet ką naudot, bet kadangi dirbam su tokiu nehierarchinė duomenų struktūra, tai SQL'as natūraliausiai limpa, bet neprivaloma. Galit naudoti ir dokumentinę, NoSQL, ne? Tik šitą vietą jums reikia tada užtikrinti, kad tie visi ryšiai, kaip sakyt, ant tų NoSQL dažniausiai nebūna foreign keys'ų taip toliau, tai kad nebūtų, kad ten ištrinat
pavyzdžiui, turiu temą, ištrinu temą, o visi postai ir komentarai lieka kaip kažkokia hanging data. Tai šito neturėtų būti ir laboratorinio darbo metu reiks parodyti, kad taip nėra, jeigu naudosite skolą. Tada jam kažkokį reikia išsirinkti karkasą. Tai tiesiog, kadangi šitas modulis labiau apie tą API dizainą ir taip toliau, tai rekomenduojam kažkokį išsirinkti populiarų ten ar Spring, ar ASP.NET Core, ar Django, kažką tokio. Ir tada rekomenduojam naudoti ORM, kad nereiktų jums daug laiko ten praleisti fokusuojantis SQL, o kaip minėjau, daugiau į API dizainą. Tai mes ORM naudosim, pavyzdžiui, toks Rent Framework Core, bet visi framework, kuriuos ten išvardinau prieš tai, irgi turi kažkokį savo ORM. Jo, o mes šito laboratorinio darbo metu naudosim PostgreSQL, .NET 8 ir lokaliam developmentui Dockerį. Jo. Dabar dar trumpai, kaip minėjau, norim, kad jūs tą HTTP status kodus naudotumėt semantiškai teisingai, nes kiekvienas kodas turi kažkokią prasme. Tai čia yra, iš esmės, beveik visi, kurių jums reikės pirmam laboratoriniam. Kaip minėjau, resursų sukūrimui grąžinam 201, kas yra created. Delete'ui rekomenduoju no content, jeigu body negrąžinat. Tada yra toks 404 not found. Tai iš esmės, jeigu turim kažkokį get vieną resursą ir padedam ID, kuris neegzistuoja, tai turėtų grąžinti 404 not found. Dabar kiti du 400 yra 400 ir 422, tai jie iš esmės naudojami pasakyti, kad kad klientas padavė nevalidžius duomenis, tai 400 reiktų naudoti, kai paduoda nevalidžią struktūrą, tai jeigu naudoja JSON kaip savo duomenų struktūrą, ir ten trūksta kažkokio, nežinau, kabutės ar kažkokio curling brace, tai turėtų grąžinti 400. O 422 tai reiškia, kad serveris suprato, ką padaviau, bet patys duomenys semantiškai nėra teisingi. Tai jeigu turim, pavyzdžiui, ten kažkokį descriptioną, ar jis yra privalomas, tai jeigu paduoda nulą, tai turėtų grąžinti 422 ir taip toliau. Dažnai matom laboratorinės darbuose, kad grąžina 500, tai mes laikom tai klaida, nes 500 tai reiškia, kad jūs kažko savo pusėje nesuvaldėt ir ten jūsų tas pasirinktas frameworkas automatiškai tiesiog padarė try catch exception ir grąžino 500. Tai kai rodysit savo laboratorinį darbą, šito turėtų nesimatyti. Dažniausiai šitas matosi, kai prašom, turi mane temą, postą, komentarą, tai prašom ištrink temą, kuri turi kažkokį įrašą ir tada jūs neteisingai SQL pusėje suhandlinę ir ten jums grįžta, kad cannot delete ar resource ar dėl foreign key constrainto ir, žodžiu, 500. Tai jums šitą reikia apgalvoti suhandlinti ir šitų neturėtų būti. Jo. Tai čia trumpai apie temą, ką mes čia darysim. Dabar, kaip sakiau, naujovė šiemet yra OpenAPI reikalavimas, tai mes bandom neatsilikti ir sekti industrijos standartą. Jeigu pasižiūrėsit, daugelis tam public API-ų kažkokių populiarių siūlo šitą specifikaciją. Tai apie ką jinai? Tai iš esmės OpenAPI mums suteikia kažkokią standartinę kalbą ar kažkokį standartą, kuriuo galima prašyti bet kokį API ir nesvarbu, kaip jis implementintas, kokia kalba, kokiu frameworku. Jo, tai mums suteikia, kaip sakau, galimybę realiai suprasti, kas yra per API-us, nežiūrint source kodą, dokumentaciją ar kažką ten. Ir kadangi tai yra standartas, tai yra, kaip čia sako, minimal amount of implementation logic, tai iš esmės yra daug įrankių sukurta, kad galėtume ten generuoti tiek kliento kodą, tiek ten serverio vos, stubus ir taip toliau. Ir jums didžiausias pliusas, man atrodo, kad galim iš jo dokumentaciją generuoti,
Anksčiau ar pernai ten kai kurie darydavo ten su Word'u lenteles, tai žiūri neįdomu ir taip toliau. Čia bandysim panaudoti, kaip sakau, šitą OpenAI standartą ir iš jos susigeneruoti. Ir jo. Tai mūsų tikslas, naudojant OpenAPI, prašyti visus API endpointus. Tai iš viso pirmam laboratoriniam 15 turėsim. Jo. Tada tuos endpointus, juos įeina ne visi inputai, outputai, tai kur ten minėjau visus tos DTO, tai reikės apsirašyti. Antram laboratoriniam ir autentikacijos kažkokie mechanizmai atsiras, bet čia toliau. Ir čia bendra informacija. Tai kaip jis apsirašo, tai iš esmės tai yra JSON schema, kurią galima rašyti JSON arba YAML. Kitas, tačiau dabar yra du būdai, kaip tai susigeneruoti. Studentų mėgstamas yra, kad aš kodę apsirašau ir kiekvienas frameworkas beveik turi, kaip sakyt, galimybę jums sugeneruoti iš kodo, paima visas klases ir ten sugeneruoja Swaggerį. Kaip pradinis taškas yra gerai, bet ten, nežinau, aš kiek pats bandžiau, tai neįmanoma tokios detalios sukurt, kur mums reikia dokumentacijos, tai jūs, kaip pradinis, gali tašką naudoti, bet jums vis tiek po to reikės rankinių būdų keisti, pridėti ir taip toliau. Tai jūsų pasirinkimas, bet skau, tą, kad jums iš kodo skeneruos tikrai neužteks. Ir galtinis tikslas, tai pirma ir turbūt jau galinė atsiskaitoma, tai tas OpenAPI spec failas, tai vienas JSON failas, kur aprašytas visas jūsų API-us. Ir galutiniam variantui, tai prašysim iš tą failą skeneruoti kažkokį statinį HTML failą ir jį pahostinti į cloudą šalia savo fronto. Tai jums tiek reiks frontendą hostinti, tai vienu failu daugiau. Tai tokia intro. Dabar pabandysiu, pradėsiu nuo to OpenAPI-us. Aš turiu pasirašęs tokį kaip šabloną mūsų temai. Tai aš naudoju, labai yra patogus, žodžiu, pluginas Visual Studio Code. Čia parašysiu OpenAPI. Yra šitas OpenAI Swagger, tai jisai, jeigu atsidarot tą failą, jums duoda, atsiranda naujas kaip tabas, OpenAPI, ir čia galit labai patogiai naviguoti. Tai iš karto, matot, iš high level, iš ko susideda tas failas, tai čia nelabai svarbu. Esminės dalis dabar yra pathsai jums ir komponentai. Tai jeigu atsidarysit, čia aš tam apsirašęs turiu pathsas, tai čia matot, pavyzdžiui, topiką man yra get post, čia komentaram delete get put, iš esmės visi metodai. Tai čia šitas dalykas, ir jeigu nueisiu į kokią nors, patį pradinę, get all topics, kaip atrodo tas aprašymas. Tai čia aš YAML pasirinkęs, galima arba JSON arba YAML formatu, man labiau YAML, kažkaip labiau human readable atrodo. Ir trumpai tik apžvelgsiu, kaip čia atrodo, tai neturim path, tai visi mūsų endpointai, tada endpoint routas, HTTP metodas, kažkoks aprašymas, tagai yra naudojami grupuoti endpointus, tai jeigu turi topic tagą, tai visi bus po topic, preaching ID kaip vadinsis endpointas, ir tada turim responses, ir čia nusirodom visus kodus galimus, ir nusirodom contentą, typą, ir kaip atrodo mūsų, koks yra, kaip sakyti, kad type tai yra ne array, ir čia atsiranda dalis komponentai, tai iš esmės, kur mes apsirašom visas klases, tai jeigu nueisim į components, tai matot, turime properties, ID, title, description. Tai iš esmės labai panašu tai, ką kode darot, tik
kita tavo OpenAPI kalba apsirašinėjom. Ir tada labai svarbi dalis, ane, irgi. Kiekvienas jam yra reikalavimas prašinėjant, kad kiekvienas endpointas turi turėti example response ir example body. Tai va taip galim pasižiūrėti ir tada šitas pluginas dar turi labai patogią tą preview, tai iš čia galite pasižiūrėti, gali tokiu formatu, yra kitoks. Tai iš esmės, man čia kaip atrodys, matyti ir example tas ir taip toliau. Tai čia labai šitas fainas pluginas. Dabar, tai čia getų dabar postas šiek tiek sudėtingiau gal atrodo, gal ir ne. Tai vėl, ne, descriptionas, grupavimas, operacijos pavadinimas. Ir dabar atsiranda body, kadangi postas, tai kažką priemam kai kuriam. Tai vėl nenusirodom, kas yra per schemą, nusirodom examplą. Ir čia vat atsiranda daugiau response kodų, tai kaip minėjau, net 0.1 created. Ir tai atsiranda kiti 400 bad request, 422 processable entity. Tai čia aš pasikūriau, ne, ką rekomenduoju, kadangi reusinasi, tai pasidefininti tuos atskirai, tai labiau readable. Jo, tai vat taip jūsų atrodo tas OpenAPI, tai aš čia ten sintaksų detalės nelysiu, pilna yra, kaip sakyt, yra ir pats tas OpenAPI daug duoda, taip toliau šitą pavyzdį aš galėsiu pasidalinti po to, bet jums tiesiog suvokti, kaip atrodo. Dabar, kadangi aš jau turiu apsirašęs, tai aš net jūsų vietoj tai net nuo šito ir pradėčiau daryti, nes realiai šitą turint gali daug ar susigeneruoti. Tai pavyzdžiui, aš dabar biškai pasidėjau, padariau šitą failą, aš galiu susimportuoti į kokį nors toolsą, kuriuo man daryti reikia requestus į savo API. Tai pavyzdžiui, aš tai naudoju Postmaną. Tai jo, aš jau čia bandžiau, tai dar kartą reikia, jeigu eisim yra import. Ir tada čia tą reikia failą susirasti mums. Jo, čia jeigu įsimetamės jį. Pasimportinam. Tai čia jį paistino. Šitą turbūt ne. Jo, nu tai visus endpointus ir tam iš esmės Postmane nesukuria. Tai čia man gal ne visai patinka, kaip grupuoja, tai galima persigrupuoti, bet iš esmės jums nebereikia rankom mane apsirašinėti. Tai jeigu dabar pasigrupuoti biškį, šitą susimesti. Jo, tai va čia turim visus anatopikus ir jeigu atsidarome, automatiškai paima visus bodžius sugeneruoja. Dar kad patogiai padaro, tai sumeta, jeigu turite ne kelių lygių. Čia, pavyzdžiui, get komentarą, jums sudeda tuos parametrus iš karto. Tai žodžiu, jums sumažina besikartojančio darbo, ne tą kiekį ir boilerplate padaro visą kur neįdomiausią darbą. Tai vat, toks intro, dabar eisim į kodą. Tai jo, aš čia turiu visiškai tuščią ASP.NET Core projektą naują, kad darysim program.cs. Tai čia yra visiškai tuščia. Tai dabar
pirmas dalykas, ką rekomenduoju pasidaryti, tai čia išsimesti visus profilus ir pasidaryti, kad jums nelaučintų browserio, kai paleidžia tapsą. Kadangi kuriam apį, tai mums browseris kol kas nereikalingas. Ir tada galim pradėti nuo to, kad mums nereikia apsirašyti endpointus. Tai galim pradėti nuo šitą, straukiam šitą nuo endpointų, tai kaip nebuvo skaidrėse, tai mūsų pirmo lygio tie rautai atrodo taip. Tai mums reikia 5 endpointų. Tai jo, ant tų minimal API-ų, tai galim endpointus grupuoti, tai pasikuriam topics group. Suradom bendrą rautą visiems endpointam. Pirmas bus API. Ir tada tą grupę mums reikia geto, kur mums grąžins iš esmės viską, ne? Taip, tai bus topics. Tada mums reikės, kad grąžintų vieną, ne? Ir čia mums frameworkas automatiškai sumapina, ką įsirašom į parametrus. Mums paima iš URL ir sumapina į metodą. Tada reikės postą. Čia mums kažkokį body reiks pasimti. Tada reikės puto. Delete. Turim 5 metodus, dabar reikia mums jau čia apsirašyti, ką mes grąžinam, ką priemam, tai getoje net reikia apsirašyti iš esmės tą topic DTO. Tai MDTOs paprasčiausiai rekordus yra naudoti. Tai kaip čia mūsų galėtų atrodyti. Ne, topic DTO, tai čia tą, kur grąžinsim. Tai čia turės ID, title, description ir creation date. Created on. Prieš demo tikslais apšaus vieną failą, aš rekomenduoju atskirai po to daryti, bet ir čia negetai mums, jo, čia mes nieko neprimsim, tai tiesiog grąžinsim, kol kas galim tuščią palikti. Tada vienas, postui, tai postui reikės mums susikurti create topic DTO, record create topic DTO. Ir kaip sakėm, čia mes priimsim tokią title ir description. Šitą galim iš karto įsimesti į parametrus. Čia frameworkas automatiškai sumapina, jeigu paduosim JSON title ir description. Tai mums čia sumapins, tai galėsim išbandyti ir mums dar reikalingas public record update. Jo, čia kaip sakėm, leisim keisti tik description. Pavyzdžiui. Čia susimapinam DTO ir čia dar ID gauna. Ar galim čia pasirašyti get all, ne?
Pasižiūrėti, ar veikia mappingai teisingai. Čia. Postas. Galim pabandyti pasileisti. Dar portą reiks nusirodyti. Galim ir šitą naudoti. Pasileisti ir pažiūrėti, ar veikia tie defaultiniai mappingai. Tai appsas lyg pasileido. Dabar ką noriu parodyti per Postmaną. Kažkas čia lūžta jau. Tai per Postmaną yra patogus dalykas, ką aš norėčiau ir gynime matyti, kad mes galim paleisti visą folderį, yra run folder, tai kur yra visi jūsų endpointai tam folderį, iškart visus paleis. Tai ir laboratorinio gynimo metu jums reikėtų pasiruošti visus 15, kad jūs paspaudžiat vieną mygtuką. Ir mes matom, kad jūsų 15 endpointų pasiranino ir mes po to kiekvieną ten endpointą matysim, galim pasiklikinti, pažiūrėti, ką padavėt į body, koks grįžo responsas, tai jums iš esmės reikėtų taip turėti, kad 15 net viskas idealiai suveikia. Ir tada kelis testavimo atvejus, kur neturit pademonstruoti, kad grąžina bad request, kai invalid JSON'as, kad jeigu kažkokio trūksta fieldo grąžina 422, kad kai nėra resurso grąžina 404. Tai tada ir mums greičiau, ir jums, tai jums reikia šitą pasiruošti dabar. Čia pasižiūrim, kas čia vyko. Already news. Čia 2 kart pasileido. Dar kartą tada. Grįžtam į Postman. Čia reikia dar, jeigu importuosi, tai yra toks base URL, net jums čia reikia nusistatyti. Ups. Šitas irgi geras dalykas, kai po to hostinsi, tai užteks pakeisti base URL ir nereiks visam pointų keisti. Tai dabar, jo, čia šitas galim išdelytinti kol kas, nereikės. Jo, dabar jeigu aš pabandysiu paleisti visus. Neišsisaugoju variablai kažkodėl. Dar kartą. Jo, ir čia, kaip matot, keli praėjo, kurie nepraėjo, pažiūrėsim kol, bet ką turiu omeny, paspaudžia ten ir čia mes matom response request, labai lengva
pasitikrinti. Ir čia iškart parodo, va viskas veikia. Tai daug greičiau gynimas veiks ir jūs patys pasiruošit realiai. Ir mums paprasčiau ir jums bus. Bad request, fail to bind topic ID from integer. Jo, čia aš pamiršau uždėti tos parametrus, tai jeigu pasižiūrėsim, čia tada taip reikia nusirodyti būtų ir dalyti. Jeigu paleisiu iš naujo, turėtų būti tokiai. Ir čia šitą pasižymėti, tada išsaugo, ką siuntėt ir kas grįžo. Jūs pamirštų, reikia užseivint. Kai pakeičiat reikšmę, automatiškai kažkaip neužsiseivina. Vienas susitvarkė ir dar get buvo topic. Ja. Žodžiu, tai va taip rekomenduoju dirbti su to run ir pasiruošti tų duomenų prasmingų, tai bus daug paprasčiau. Tai kaip matom, mane tie endpointai veikia defaultiniai, dabar reikia judėti toliau su implementacija. Tai ko mums reikia, ne, tai reikia kažkaip tai dirbti su duomenų baze. Tai dabar tam naudosim kelias bibliotekas, kuris reikės susirašyti. Tai čia bus taip, darbui su PostgreSQL ir Entity Framework Core. Ir čia įrankiai, kad sugeneruoti jums iš klasių, susigeneruoti duomenų bazės schemą. Ir dar papildomai reikalingas įrankis, kuris jau tą padaro, tas migracijas, ne, kad jums paleistų ant duomenų bazės. Tai ant .NET ne tas valdom per Nugetą. Tai čia pasirašinsim. Šitas. Na, šitas rašiau. Šitą įrankį jau turiu įsirašęs, tai tiesiog reikia paexecutint komandą šitą per command line. Taip, tai turim bibliotekas, dabar mums reikia apsirašyti duomenų bazės objektus, su kuriais dirbsim, tai va tos vadinamus entičius. Tai iš viso ne yra 3. Tai bus, na, aš turiu apsirašęs, kad greičiau būtų, tai turim topiką, tai čia tiesiog kaip klasė, kur ID, title, description, created that. Čia kažkokie papildomi fieldai, tiesiog demo purposams, pavyzdžiui, blocked. Ir rekomenduoju dar pasirašyti tokį helperinį metoduką, kur jums iš DTO paverčia ne į entity ir atvirkščiai. Tai tiesiog supaprastinam kodą. Dabar aš čia tokius panaudojau keywordus required. Tai jie iš esmės reiškia, kad du dalykus. Vienas, kad kai kuriam šitą objektą jie būtinai turi užsetinti, tai kompiliatorius priverčia užsetinti, tai neleidžia sukurti objektą. O kitas jie duomenų bazė irgi pasidaro nenullable. Tai irgi privaloma jas nurodyti. Tai topic. Tada turim postą.
Shit cannot be required. Ir tačiau atsiranda to entity frameworko, bairiai pavadinkim, tai mums kažkaip reikia topiką su postu susijęta, ne, tai tą darom per vadinamą, kaip čia, property ryšį. Tai iš esmės, jeigu mes įsidedam reference į topiką, tai mums čia sugeneruos foreign keys tarp jų. Tai reiškia, ne, kad postas turi, kaip sakyti, nuorodą į topiką. Ir tas pats su komentarais. Ja, tai mums reikia nenusirodyti ryšį į postą. Čia dar paminėsiu, ne, aš naudoju intus. Tai nėra tikrai privaloma, ar geriausia praktika, tai yra, galite rinktis guidus, yra tokie ulidai. Čia jau savo nuožiūram. Tai va, tai turim šitus 3, juos susijęm mane ryšiu. Ką dabar mums toliau reikia padaryti? Mums reikia sukurti vadinamą DB kontekstą. Tai yra klasė, per kurią bendrausim su Dombaze, tai čia vėl entity frameworko feature'as. Tai reikia pasiveldyti, yra toks DB context frameworko. Ir čia reikia kelias dalykus pasidaryti. Tai reikia apsirašyti vadinamus DB setus. Tai iš esmės tos, kur apsirašym objektus, net pasidarom šį DB setus ir jau per šitos DB setus bendrausim su Dombaze, tai jie turi visus metodus, ten kverinimui, saugojimui ir taip toliau. Kitas dalykas, ką mums reikia pasidaryti, tai nusirodyti connection stringą į duomenų bazę. Tai tą galim padaryti naudojant tokią configuration interface, kur duoda Spannet Core'as, jisai nuskaito jums settingus iš app settings. Ir čia reikia overridinti vieną metodą iš DB konteksto. Ir čia reikia mums pasakyti, kad naudoju PostgreSQL ir nuskaityk man connection stringą PostgreSQL, tai mums jį dabar reikia įsidėti į app settingus. Tai jo, tas connection string toks kaip predefinintas yra standartas ir dabar jas. Taip, čia tokiu formatu apsirašo connection stringas. Dabar, kaip minėjau, naudosim Dockerį. Čia rašau kažkoks namčinas. Klausimas. Kaip galima padaryti, kad būtų required tik on creation? Komentuoti postą galite kažkoks vartotojas. Tai čia jums reikia daryti taip, kad tai vis tiek dažniausiai sistemai būna taip, daugelis sistemų, kad duomenys yra labai vertingi ir tokio hard delete, tai hard delete turim ištrinti įrašą iš Dombazės ir tai daro. Tai dažnai naudojamas patternas yra soft deletas, kuris įdedam flagą is deleted. Tai jeigu, pavyzdžiui, jūsų atveju ištrinsit userį, tai uždėsit flagą is deleted ir kai kverinsit komentarus, pastikrinsit, ar useris deleted, jei deleted, tai užkeisit į ištrintas vartotojas, kaip sakot. Tai čia vienas iš sprendimo būtų. Jo, tai biškai nukrypam. Jo, kaip sakau, Dockerį naudosim, tai dabar
lokaliai jums kažkaip reikia pasikelti Postgresą. Vienas iš būdų yra naudoti Docker Compose. Tai apsirašom failą, iš esmės, kurio pagalba kaip nusakom, kaip užkelti Postgresą. Tai čia yra services, Postgres. Čia nusirodom imidžą, kurį Docker'ą naudoti. Tai mūsų demo tikslams tiksliai tas tiesiog. Dar reikia nusirodyti, kaip čia vienas iš reikalavimų to imidžo, tai nusirodyti pasvordą per environment variables. Ir dar portą reikia, kaip exposinsim, kad mūsų kompas matytų iš Dockerio pusės. Tai defaultinis portas, kurio pasikelia Dockerio viduj, bus 5432 ir mums reikia jį exposinti išorę irgi. Tai va tokį apsirašęs. Ir tada čia galim atsidaryti terminalę ir parašyti Docker Compose up. Pas tave failo pavadinimas biškai Dėkui, nustaipintas. dėkui. Jo, tai užsikūrėm lokaliai Postgresą, pasikūrėm DB kontekstą. Dabar reikia programcėse dar čia pasikonfigūruoti, pasakyti, kad užregistruoti iš esmės tą DB kontekstą. Čia yra viena eilutė. Services add DB context. Jo, dabar ką mums dar reikia padaryti, tai kažkaip iš tų klasių paversti į duomenų bazės schemą. Tai tam naudosim šitą .NET EF toolsą. Ir čia turime keletą komandų. Tai viena iš jų yra, iš jų galim pažiūrėti, jisai gerą labai turi interfeisą. Jeigu parašysi .NET EF, čia išmeta visas helpą komandas, tai mums pradžioje reikia susikurti migraciją. Tai yra migrations, yra komanda add. Ir čia reikia nusirodyti, kokia migracija turi turėti pavadinimą. Tai čia bus mūsų initial structure. Jeigu viskas gerai, tai mums kompiliuoja projektą ir turėtų sugeneruoti atskirą folderį, kur padės mūsų migracijas. Jo, tai kaip matot, atsirado ir jeigu užmesim akį, kas tose migracijos yra, tai iš esmės tokia kaip pseudo kalba prašytas SQL'as, tai ne create table, čia visus tos fieldus susidėjom, kur turėjom savo klasėse, primary key, postai, vakar sakiau, kadangi įsidėjom tą property į postą, tai tiksliau topiką, tai mums sukūrė foreign keys'ą ir lygiai tas pats komentaro, į postą turim ryšį. Kaip ir atrodo viskas gerai, dabar reikia tą kažkaip migraciją paleisti. Tai tam yra komanda .NET EF database update. Tai šitą, iš esmės, ką padaro, tai tą paima migraciją ir paleidžia ant SQL serverio. Tai dabar reikia pasitikrinti, ar tai padarėm. Tai prie Postgreso populiarus įrankis yra toks pgadmin. Tai čia dabar reikia mums prisikonektinti. Kuris čia?
Jo, tai vat mano pavadinimas buvo šitas DB REST Live. Čia ką nusirodžiau connection string, ne? Ir tada jeigu pažiūrėsim schemas, pažiūrėsim tables, atsirado comments post topics ir čia jau yra internal, ne kažkokia vidinė lenta, kur saugo istoriją. Bet jeigu pažiūrėsim vieną kažkokią lentą, ne, atrodo lyg ir ok, tai kaip ir suvažiavo viskas. Tai dabar pasidarėm infrastruktūrą, galim susimplementinti, pabandyti, ne? Tai, kaip sakiau, viską darysim per tą DB kontekstą bendravim su Dumbase. Tai tada galim pradėti nuo šito, ne, implementacijos. Tais minimal API endpointais, tai jeigu norim dependency injectioną, nu, kažkokį servisą pasinjectinti, užtenka tiesiog kaip anoniminės funkcijos metodą, ne parametrus. Ir tada čia taip atrodys, jeigu pažiūrėsim tą DB kontekstą, tai čia turim visus tos objektus, čia bus topics ir čia tada, kaip sakiau, yra metodai bendraut. Tai mums šiuo atveju reikalingas pats paprasčiausias gauti visą sąrašą, to list async. Taip, realiai taip niekad nedarysim, visų niekad nereikia, kažkokį top 100, bet čia demo tikslam bus gerai. Jo, tai čia dabar mums, jeigu tai padarytume, tai mums grąžintų tą topiką, tai duomenų bazės objektą, mes to nenorim daryti, tai mums reikia dar persimepinti tą DTO, kur susikūrėm. Tai tą galim padaryti su linkiu. Jo, tai čia minėjau tas didito, tai tiesiog šito objekto topic permepina į DTO. Tada mums grįžta tas tie objektas. Tada dar susimplementinkim postą ir pažiūrėsim, ar tie du veikia. Taip. Kaip čia turi atrodyti mūsų postas. Tai čia reikia padaryti atvirkštinį, mums reikia iš DTO sukurti topiką, ne, pirmiausiai. Ir čia tada reikia mums ką nusirodyti, ne, title, description, čia create a dat. Įsikūrėm duomenų bazės tą, ne, entity, dabar reikia vėl pasinjectinti ir kontekstą. Tas kontekstas turi tokį add. Tai čia mes tiesiog, kur paskaityti descriptioną, čia pasakom, kad trackintų tą entity, dar čia nieko nesaugai Dumbase, yra galutinis, jau kai padarom visus veiksmus. Kas yra save changes. Čia kaip daro jau commitą, įsivaizduokit. Ir sync. Jo, dabar galim šitus du metodus pasitestuoti. Jo, dabar dar pastebėjimas, kai rodysit savo apus, tai duomenys turėtų būti prasmingi, kad matytųsi jūsų kuriama taikomoji sritis. Jo, ten visokia ABCDE nelabai tinka, tai pabandykim sukurti. Okay, jo. Tai, jo, pirmas dalykas blogas status kodą grąžina, bet lygtais skūrė, galim pasitikrinti duomenų bazėje.
Ne tą pakvarinau. Jo, tai kaip ir sukūrė, atrodo viskas ok. Tai dar galim pasitestinti getą. Jo, tai viskas ok, dabar mums postų trūksta kelių dalykų. Vienas status kodas blogas, kitas negrąžina body. Gera praktika yra skurs resursą grąžinti ir iš esmės, kad matytumėt jam priskirtą ID ir galėtumėt pasikėtinti. Ir trečias dalykas, nėra duomenų validavimo. Jeigu padarysiu taip, aš tuščia paduosiu, ne. Grįžta 500, kurs taip negali būti, ir jau čia skaitosi ne klaida. Tai reikia ištaisyti visus tos 3 problemas, ne, tai grįžtam tada į šitą. Tai paprasčiausiai yra ištaisyti, kad grįžtų bodis ar 201, tai išsaugojus įdombazę, mums reikia tada vėl tą patį padaryti permepinimą iš entity IDTO, tai greitai dar prašo mūsų nusirodyti, kokiu URL pasiekiamas resursas sukurtas. Tai dabar hardcodinsiu, bet tą galima ir programatiškai padaryti, kad nereiktų kiekvieną kartą hardcodinti. Bet čia ilgai gan užtruks, tai dabar nunešta demo apimti. Tai vat, jo, tiems vis minimal APIs dirbant, tai yra type results tokia statinė klasė, kur galit visus tos kodus, pavyzdžiui, kai reikės not found arba processable entity ir taip toliau. Čia created. Jo, ir dabar dar toks pastebėjimas, kad kai čia padaro save changes async frameworkas automatiškai šitam topikui priskiria ID, kuris generuoja duomenų bazėje, tai rūpintis nereikia. Sumepino automatiškai. Dabar jau patestuosim, turėtume 2 problemas būti išsprendę. Buvau užsimutinęs. Jo. Kaip sakiau, grįžo ne tas 0 create, 201 ir ID ir plus, kur nurodėm URL į location limit. Tai dabar liko sutvarkyti duomenų validaciją. Tai duomenų validaciją daryti yra labai daug skirtingų approachų. Man labiausiai limpa yra toks kaip biblioteka Fluent Validation. Tai galėsiu ten pasiskaityti daugiau, bet iš esmės jinai duoda įrankius rašyti validacijas tokia human readable kalba, pavadinkim. Tai toj pamatysit, ką turiu omeny. Tai čia, žodžiu, darbus reikės 3 bibliotekų. Tos pagrindinės.
Štai yra darbas su ASP.NET Core grinai, o čia yra papildoma, kad nereiktų kaip boilerplate tokią rašyti. Tai pabandom ją susitiekti. Ne. Tai bibliotekos susidėkė, dabar čia reikės keletą skirtingų dalykų, tai reiks susiregistruoti, kad daryti tas valdatės ir tą pačias valdatės apsirašyti. Tai pirmiausia, gal užsiregistruokim bibliotekas. tą reiks daryti ne vėl kaip per tą builderį. Čia mums reikia pirmiausia pasakyti, kad žodžiu, yra du būdai vėl tą kiekvieną validatorių, validatorius tai bus klasė, kur apsirašysim, galima atskirai registruoti arba galima pasakyti, kad nuskaityk man juos automatiškai iš assemblio arba čia projekto, kuriame yra program failas, taip paprasčiau, nieko nereikia daryti. Ir kitas dalykas, čia šitą Fluent Validation suregistravom, dabar reikia sukonfigūruoti dar šitą biblioteką. Tai yra toks auto validation, čia kol kas galim iškomentuoti, prieisim po to. Dabar reikia man pasirašyti tą vadinamą validatorių. Šiaip visai man patiko, galima atskirai laikyti, bet galima prie to pačio DTO. Tai kaip tas validatorius atrodo. Tai iš esmės yra klasė, dažniausiai vadinasi DTO names plus validator. Ir čia yra tas libas.abstract validator ir čia nusirodo mane typą, kurį validuosim. Ir tada konstruktoriai apsirašinėjom rulesus, tai čia man iš karto neduoda kaip pavyzdį. Tai rašom rule for ir čia tada turim visus properčius. Kiekvienam properčiui atskirai rulesus. Tai mes norime kad būtų not empty, tas not empty apimai paskaitysit not null, not empty string, ne white space ir taip toliau. Ir tada dar čia pasibandymui lengva, ne kažkokį įsidėkim, tai minimalus, tarkim, yra 2, maksą, ne, čia 20, koks 100. Ir tada tas pats descriptionui, gal descriptionas gali būti ilgesnis ir taip. Čia va, tai va šitą turėjome menį, ne human readable kalba, kad tokia not empty length. Taip toliau. Surašėm validatorių. Suregistravom. Šiaip galim patestuoti, ar veikia. Bet teoriškai turėtų jau suvaliduoti. Kažko trūksta dar. Ok. Dar praleidau vieną stepsą. Reikia pasakyti, kad arba
endpointą validuojam arba visą grupę endpointų, tai reikia, toks yra metodas add fluent validation. Tai patogiau ant visos grupės sudėti, nes ant kiekvieną skritą nereikia. Bandom dar kartą. Jo, tai kaip ir suveikia. Tik yra vienas minusas, kad by default grįžina 400, kas, kaip pasakau anksčiau, nemanau, kad yra teisinga. Turėtų būti 422. tą pataisysim. Bet kitas svarbus aspektas, ką rekomenduoju, tai atkreipdėmėsi į struktūrą. Tai šitą biblioteką ir aš rekomenduoju naudoti būtent tiems visiems responsams, kur validuoja duomenis. Tai yra vadinamas toks problem details duomenų struktūra. Čia, man atrodo, turiu net skaidrę pasirašęs. Jo. Tai yra žodžių standartas, net ten aprašytas RFC, kuris daug kiti web standartai. Tai čia turi nestandartizuotus fieldus, taip toliau. Bet jo esminė dalis, kad duota kažkokia consistent ir detailed information. Tai iš esmės jūs klientui pateikia ką jis blogai padarė. Ir tą darot tuo standartiniu būdu, kur ir kiti naudoja. Tai šitą rekomenduoju. Tas, pavyzdžiui, atkreipsiu dėmesį, erroras tai nėra standartinio to dalis, bet yra parašyta standartą, kad galima jį praplėsti. Tai aš rekomenduoju, nesvarbu, kokią technologiją naudojat, tokiu ar kitokiu formatu, bet esmė, kad jūs turėtumėt pasirinkti kažkokį formatą, kuriuo detaliai grąžinat, kas yra blogai su paduotu requestu. Pavyzdžiui, kiti kaip 404, tai ten, nežinau, galima irgi šitą konstruoti body, bet nematau prasmės, nes ten tiesiog nėra resursų, tai nėra, bet kur reikia papildomų detalių kažkokių, kur naudingos klientai supras, kas blogai, tai man tokia struktūra patinka. Tai dabar, jo, ir aš tą rekomenduoju ir, jeigu naudosit šitą, tai reikės apsirašyti ir OpenAPI toj. Tai aš esu padaręs, man atrodo, pavyzdį, jeigu pažiūrėsim postą. Tai yra unprocessable entity. Jo. Ir aš čia turiu aprašęs tą problem details ir įdėjęs pavyzdį. Tai nesvarbu naudosit šitą ar ne, tai irgi aprašinėjant dokumentaciją reikia įdėti, kaip atrodo, ir pavyzdį. Tai toks komentaras. Dabar reikia pataisyti, kad būtų 422. Tai tą galim padaryti, aš jau čia buvau pradėjęs. Šitą biblioteką siūlo būdą, kaip extendint, modifikuoti ją. Tai mums reikia pasirašyti custom result factory. Tai tas factory atrodo taip. Visas šitas, ką aš sakau, yra, jeigu atsidarysit to bibliotekos puslapis, kas yra prašyta. Čia reikia pasiimplementinti interfejsą. Ir iš esmės, trumpai paaiškinu, šitą HTTP validation problems ne pats SPNet Core'as duoda klases, nes kadangi tai yra standartas, tik čia mums reikia nusirodyti 422, kad tam procesą balanti ir taip toliau. Ir šitas validation result ateina iš Fluent Validations ir iš esmės šitas padaro, kad tai validation problem errors, tą errors sukonstruoja property, kur yra property name'as ir kas blogai su ja. Ir čia grąžinam type results problem ir tą factory reikia užregistruoti. Dabar jeigu
Pabandysim, turėtų grįžti 4.2.2. Jo. Jo, čia dar jau pavaizduoti, jeigu čia paduosiu, na, tarkim, lemfas buvo 5, čia tada jeigu 1, tai atsiranda ne koks kitas fieldas ir su detaliu description. Tai tam jūsų apie vartotoją iš karto aišku, ką jisai netai padarė. Tada dar vėl kalbant apie OpenAPI, tai ką mes kodą defininom, tas turėtų atsispindėti ir toj specifikacijai. Tai pavyzdžiui, jeigu turim tą create topic DTO, ten viskas turi būti not null, not empty ir turi būti length requirement, tai tą galima apsirašyti ir OpenAPI. Tai yra create topic schema, ne? Ir čia yra nusirodo required kurie property. Title description. Ir tada ne min length, max length, net galima pattern, jeigu nenorit su simboliu leisti, čia tik kaip pavyzdys. Bet jūs toj public dokumentacijai, žodžiu, turi atspindėti visi tie Fluent validation, ką jūs naudojat, ar kitą validation. Tai dabar mes turime ne postą, turim sąrašą, liko suimplementinti 3 endpointus, tai gauti vieną, editą ir deletą. Tai galim tą ir padaryti. Tai dabar, jo, getas. Tai pirmiausia reikia išsitraukti topiką. Taip, tada jeigu topiko nėra, tada negrįžtam not found, 404, kaip minėjau prieš tai. O jeigu yra, tada reikia tiesiog permapinti. Topic įdėtėjo, ne? Čia galima ne ir suskleisti turbūt. Čia get 1. Dabar editas. Tai labai panaši pradžia bus. Vėl reikia pasitikrinti, ar resursas tokio ID egzistuoja. Galim pasikopinti. Nėra. Found. Jo, dabar reikia patį update padaryti, tai labai daros panašiai kaip su postu. Tik yra ne add, o yra update, man atrodo. Mums reikia kažkur pakeisti prieš tai, tai kadangi čia ateina ne iš DTO, mes description keičiam DTO description. Čia padarom save async. Ir grąžinam pakeistą ne objektą. Tinka.
Suprantu. Type delegate could not be inferred. Atrodo, čia užsibugina. Okay. Ir dalytas irgi labai panašiai. Tik. Jo, čia vėl reikia šitų visų. Vietoj to remove kviečiam. Ir čia, kaip sakiau, jeigu negražinam bodžių, tiesiog no content. Jeigu viskas gerai. Ai, biškai ne tą gal naudoju. Type results. Results turėtų būti. Tas type results reikalingas, jeigu jūs norėsit generuoti ten tą savo OpenAPI iš kodo pusės. Jis ten daugiau metadaitos rašo, ar ten galit, nu tada mato, kokį typą grąžina ir taip toliau. Tai kaip ir okeane. Dabar pripamint patestuoti. Ar veikia? Tai dabar galim pridėti nuo get PyVD. Vienas lygtais yra. Jo. Kokio 10 nėra. Not found. Kaip ir okei. Tada putas. Užkeitė, ne? Ir dalytas. Ir tą patį ištrinsim, turėtų, kai jau. Tai kaip ir veikia. Taip, tai dabar galvoju. Nu tai žodžiu. Tai basicą turit pradžią, ne? Viskas kartosis tiem kitiem endpointam, nu, postam, komentaram ir ten kokius objektus pasirinksit. Jo, tai šį topic detail dar, jeigu patternas tas pats, tai čia neparodžiau, ne, jeigu reikia kitam objektui, tai irgi įsimetat. Čia neturės title, bet jo, rulesai tie patys kažkas taip. Dabar, jo, ką dar noriu parodyti, tai, žodžiu, kol nėra daug endpointų, tai kaip ir patogu viskas. Bet kai atsiras daugiau, pasi 15, tai viską vienam failą laikyti turbūt nelogiška, tai galima, man visai patinka toks patternas, tai pasikuriam endpoints klasę ir static ir čia surašom extension metodą, topic API ir čia susimetam iš esmės visus tos metodus iš program CS-o. Jeigu čia turi pasižiūrėti. Iškatinam. Ir tada tam program CS atrodo taip. Ja. Tai vat. Tai tada čia
bus add posts API, add comments API ir taip toliau. Tai toks patternas gali būti. Čia, kas man jau netaip gal patinka, kadangi yra 2 lygiai tų curly brace'ų, tai jau biškai labai į dešinę pasistumia ir tie metodai tokie tampa. Tai toks gal trade-offas. Tada dar keli pastebėjimai, ten tos na, gilesnius rautus kodinant, tai jeigu turim, pavyzdžiui, padarom vieną postą, vieną komentarams, tai kaip atrodys, tai toliau čia šitą sukursim naują grupę, posts group. Tai čia viskas taip pat, tik base rautas jau yra topics ir topic ID. Čia užsidedam vėl validaciją. Tada getas atrodo taip. Taip, gaunasi /posts. Ir čia pasiemam topic ID, tai mums automatiškai sumapina iš to. Ir jau čia gražinam visą sąrašą. Kai putas atsiranda net jau daugiau parametrų. Kadangi atsiranda jau post ID, tai jūs neturit topic ID, post ID ir čia kažkoks jūsų DTO, čia galim greitai įsimesti. Jo, tas pats su komentarais, tik tada gaunasi dar ilgesnis tas rautas. Tai tas base urlas mūsų topics, posts, jau turim 2 ID ir jeigu turim comments putą, ne tą gal pakopinau, bet ir po to 2 patternai kaip daryti, tai čia šitą klausus komentuokim. Tada mums ateina 3 ID, topic. Comment ID ir ten kažkas tas DTO. Date comment DTO. Ir kaip matot, labai tų parametrų nemažėja. Tai čia tik tas, po to dar jums reikės to DB konteksto, Čia gal dar, jeigu norit sinchroniškai teisingai pilnai daryti, cancellation tokeną reikia naudoti, tai labai išsiplečia. Tai ką galima daryti, kitas patternas grupuoti juos, pasikurti irgi tokį kaip parameters data klasę ir susimesti visus tos parametrus. Iš čia į čia. Ir tada vietoj to toks gaunasi. Čia tikrai iš tas parametrus užsidėti. Tai iš esmės jums čia sumapina viską. Ir tada galit pasiekti per. Tai, nežinau, jau čia pasirinkimas, bet tokias opcijas. Dar galvoju, ar nieko nepamiršau jums pasakyti. Dar galiu ką jums parodyti. Jo, tai kaip minėjau, iš to, dar grįžtam prie to OpenAPI. Tai galima iš jo tą dokumentaciją easy sugeneruoti. Tai ten, pavyzdžiui, yra toks OpenAPI Generator CLI, ten jų pačių siūlomas. Tai jį galite surašyti per Java, per NPM.
yra tų opcijų. Ir paleidus, turim antrą pavyzdį. Šitą, kur. Čia pats primityviausias toolsas. Bet iš esmės, va taip atrodo, sugeneruota dokumentacija. Tai čia yra ne rautas, kaip naudoti, tada descriptionas, tie visi response kodai. Ir taip toliau. Tai vat kažką tokio jums reikės galutiniam padaryti. Čia nėra pilnas tikrai. Tas, bet jo, kaip šiandien OpenAPI. Jo, tai čia turi, tai čia ne tik, tai čia aš pasirinkau HTML, bet jis, kaip sakiau, gali generuoti API klientus visom kalbom, tai net, jau čia ten daryti su Reactu, tai gali tos typus susigeneruoti, pabandyti, gali ir server stubus generuoti, tai pasižaidimai irgi. Tai turbūt tiek, ar yra klausimų kažkokių? Kuo skiriasi REST API nuo paprasto API? O ką turite omeny paprasto API? Ne REST, nu tai labai daug skirtingų yra. Galite nenaudoti GraphQL, kur visiškai kitokia architektūra, kur yra vienas endpointas visiems visam API. Galit naudoti kokį nors ten, kaip dabar iškrito. Kaip jisai. gRPC, tai ten vėl kitaip visai duomenys vaikšto, ten naudojamas dvietainis protokolas, šio tekstiniai protokolai naudojasi. Tai su kuo lyginsit? Dar yra functional APIs, kur tie metodai yra ne HTTP, bet URL nusirašo, bet create kažkas. Jo. Tai Tai labai, Mhm. jo, nu tai čia labai tiesiog restas, žodžiu, jis turi ne savo kažkokias taisyklės, architektūrą ir jo vadovavęs. Tai va čia tų būdų kurti API'us yra labai daug skirtingų. Tai vat reikia, Tai čia kaip kalba paprasta, kokia anglų, lietuvių ar ne, tai tiesiog yra taisyklės ir viskas, o kalbėti galima įvairiam kalbam, tai funkcionalumo atžvilgiu turbūt kažkokių didesnių skirtumų nėra, bet tiesiog tokias kaip ir taisyklės sukurtos tiem vieniem, kitiem, tretiem dalykam. Dar, žiūrėk, aš tada paklausiu porą klausimų, gerai savadai, galvoju, gal studentam bus įdomu, naudinga. Tai dar dėl to OpenAPI, ar dažniausiai kaip visi darys, tai pirmiausia darys kodą ir paskui iš jo darys OpenAPI. Turbūt, tai ar yra koks nors būdas, kad ne rankutėm rašyta kažkaip tai iš kodą išgauti visus tuos dalykus. Ar kažką tai, panašaus? tai kaip sakiau, paskaitos pradžioje yra tai ir .NET'as turi ten, paieškosit OpenAPI. Ir ten turės ar ne kažkokį tai generatorių, tą jamlą. Jo, tik ten reikės jums, nu, va, čia matot, prisidedat. Tik esmė, kad reikės jums dokumentuoti kodą. Viską, ką norit matyti OpenAPI, tai reikės va, ten with name, with OpenAPI, reikės taip pat su typais, kur sakiau, ten yra typed results teams. Nu, žodžiu, tą metadata kažkaip vis tiek, kažkiek nusiskaito, bet kažkiek reiks ir providinti, ypač su tais minimal APIs, tai reikia padirbėti nemažai. Bet, nu, nėra taip sudėtinga, tiksliau, daugiau to boilerplate, bet ten, pavyzdžiui, kaip rodžiau pavyzdį, kad ten
Kur ten examplai, ne, tai irgi mačiau įmanoma dėti examplus į komentarus, kur iš čia žodžių kažkokia yra. Jo, tai galit va tokį dėti komentarus ir tas sugeneruos, bet mano nuomonė, tada jau tas kodas, nežinau, pasidaro per daug tas metadeitos. Žodžiu, kažkiek kodė turėti ir kažkiek čia ranka prisirašyti. Jo, bet tada su šito kodo, sakau, yra patogu pirminį susigeneruoti, bet po to, kadangi jūs, tokio nepasidarysi detalaus iš kodo, aš nežinau, nemanau, kad įmanoma, tai jums vis tiek reikės tada eiti ir ranką keisti kiekvieną kartą. Tai aš tai nematau didelio skirtumo ten iškart pakeisti, bet... sakau, tai pasidaryti, kad 100% tiktų, ką iš kodo sugeneruos, tikrai nebus, tai reikės į ranką. Tai kaip dėstytojas sako, gal jo apsirašysit tuos endpointus, jos susikodinsit, tada paprašysit, kad jums sugeneruotų, tai jums bent tos typus, komponentus padarys, tos pafus sudės, bet tada vis tiek reiks tą pafą papildyti galimai response kodais kažkokiais, examplais ir taip toliau. Bet geras startinis pointas jo yra. Dar žiūrėk, dėl tų, kur run folder. Irgi turbūt kils klausimas, nes ten bus visko, ten kūrimo, delytų, listinimų ir taip toliau. Tai ar nebus taip, kad paleidai ir paskui susigadina duomenų bazė ir kažką Tai tada reikia, tai reikia, jo, tai reikia neklai daryti, aišku, tai reikia pasimastyti, tai aš tai taip daryčiau. Aš žinau, kad man reikia parodyti kažkiek tai ant tų keisų, ne? Tai pavyzdžiui, su topikais, tai aš žinau, kad man šitas getas ir postas, tai nieko nereikia mąstyti, šitas irgi. Tai jeigu aš susikuriu kažkokią netiesiog predefinintą, kad ten su ID 5, žinau, tikrai egzistuos ir aš jo neliečiu, tai čia pavaizduoju. Tada su putu tą patį irgi turiu resursą, kurio aš nejudinu, ten tarkim su ID 6 ir jį pamodifikuoju. Su delytu irgi susikuriu atskirą resursą, kurį ištrinsiu, žinau, demo metu. Vieną kartą užtenka parodyti, kad prasisuka. Tai aš kiekvienai tai operacijai vos ne po resursą pasikurčiau. Ir tada aš ten, kai paspaudžiu, viskas ok. Aišku, kai antrą kartą raninsi, tai jau delytas, tai paveiks. Bet jums užtenka vieną kartą parodyti. Tai jums, žodžiu, aš tai taip mąstyčiau, kad pasiruošti resursą, tiem, kur modifikuoja state atskirus, kad jų jau neliest. O postas, tai jums kurs tos įrašus. Tai va čia reikia biškai, pamastyti. Tas pats su tais kažkokiais, bad requestais, tai jūs susikuriat, aš taip daryčiau. Ne ten pasikopinti kažkokį postą, ne? Čia ne, kaip čia pasakyti, bad request. Nežinau, kad postas, čia bus bad request ir tada aš į bodą neįsidedu. Taip padarau. Išsiunčiu, čia gausiu bad request, tada tokį pat pasikuriu invalid fields testą, kaip testą, kaip paim. Ir jame jau turiu 0. Ir tada tas pats, pavyzdžiui, su kažkokiu geto, ne? Get topic by ID, žinau, ką man reikia pavaizduoti, kad grąžina 404. Tai čia irgi, ne? Ir tada čia įsirašau ID, kur žinau, kur tikrai neegzistuos. Nežinau, tai va, visus tos keisus taip susirašau ir tą, kai raninsiu, kadangi ten kiekvienam keisui bus atskiras resursas, tai neturės įtakos, o kai tik su delytu yra išimtis, kai antrą kartą raninsit, tai jau tada tas mes, kad neranda tokio resurso. Bet tas irgi nėra blogai. Tada mums pavaizduosit vieną kartą praninat, tada paranink sakom kitą kartą ir jau jo išsitrynė. Tai dar atsakiau į klausimą? Turbūt bus matyti, kai darys studentai, tai
Ne, tai jo, taip reikia pasibandyti, čia irgi. Gal yra ir geresnių variantų, bet man atrodo visai patogu šitas. Pasiruošiu paraniniu. Jo, arba turbūt aš galvoju, kažkada, nu, dar daromi yra tie database įdinimai vadinamis, tom pradiniam reikšmėm. Jo, Bet čia turbūt atskiras būtų topikas aptarimui, ar ne? manau, kad jo. Tai mes, kai darom apie autorizaciją, tai ten apie sydinimą. Yra pavyzdys, kad užsisydint userius. Ai, tai mes turėsim dar, ar ne? Jo. Okay. Tai ką, tai turbūt čia pamatė daug visokių dalykų, kas pirmą kartą, tai turbūt Dar Tomas Jasulevičius klausė, matau jo. klausimas, o visada naudojant delete negrąžinti body, jei grąžinti, kokį status code naudoti. Tai čia, kaip sakau, yra jau preferences. Jeigu grąžinat, jeigu grąžinat body, tai tiesiog 200. Aš tai gal yra kažkokia prasmė, bet daugelį atvejų, tai kadangi jau trinat resursą, tai jums jau nesvarbu, kokias jis reikšmės tam turi, bet galit grąžinti body. Tai tiesiog tada OK ir tą body. Ir tada dar ką, jeigu turbūt kils klausimų, tai turbūt verta pasijungti prie Discordo, tai tenai kas mokės atsakyti į klausimą, tas atsakys. Ar Simonas, ar kažkas iš jūsų žinosit. Nes mes dėstytojai visų tų frameworkų irgi nežinom. Tai va, tai tiesiog. Tai turbūt tiek, tai ačiū visiems susirinkusiems, kurie mūsų klausė, ir aš tada šitą video biškai patvarkysiu ir įkelsiu, kad matytumėt, kaip darėt ir darytumėt. O Simonas turbūt įdės ir to repozitorijai, kur pas mus yra Moodley. Jo, aš įdėsiu šitą, ką kodinau, ir tą OpenYAML failą, OpenAPI, kad galėtų būti kaip pavyzdys. Irgi toks starting point, jeigu. Jo, nu čia, sakau, tikrai, aš čia, pavyzdžiui, neprašiau nei ten toliau topikų, nu ne topikų, tam post komentarų, bet kad idėją pagauti. Ir sakau, kadangi čia naujas dalykas, tai mes irgi dar, kaip sakyti, žiūrėsim, kad studentai darys ir, žinai, matysim. Tai jau kitais metais turėsim geresnių pavyzdžių. Ja, šiemet kankinsim, kitais metais ne taip. Tai man gerbėmėjai, bandomieji triušiai. Iki pasimatymo, ačiū tikrai, kad užsukote ir iki susitikimo. Ačiū, iki. Viso.